Ką, atsibeldžiau vėl į Latviją. Aš įvažiavau ne su ta intencija, kad žvejoti, bet, negi aš nepasiimsiu meškerės. Aišku, pasiimsiu. Aišku, ištrūksiu tom 3–3,5 valandos. Žinoma, saulė pliekia pilnu pajėgumu. Yra vidurdienis. Tai tas gal nėra ypatingai tobula upėtakiam, bet aš manau, mes čia vis tiek kažką tai rasim, kažką pagausim. Nes, kaip sakau, jau aš žinau tą upelį, žinau, kad čia žuvies yra. Nieko ypatingai tokio įspūdingo, bet žuvies čia tikrai yra, tai imam meškerę, brendam ir einam tolyn. Opa! Eik tu sau! Ai. Pabėgo. Čia tokį tritaškį būčiau šovęs. Tiesiai tenai toks tolimas metimas, bimti. Tiesiai ant nosies upėtakiui ir jisai čiupo. Ir atsikabino. Sveikas. Ką tu čia veiki? Varyk iš čia. Čia tavęs nereikia. Visai ne vietoj. Gražuolis čia buvos. Pasirodyk. Ababa. Gražuolis storuliukas. Nereik labai čia šūkauti, bet pirmas gražus latviškas upėtakis. Klasikinė upėtakių vieta. Tenai matom teka srovė, greita tokia. Jinai upėtakiui atneša tiek maisto, tiek deguonės ir jisai man kažkur tais čia griebė. Čia toks pagilėjimas, ramesnis vanduo. Jis galėjo arba čia stovėti, laukti, ką jam atneša srovė, arba kažkur stovėti čia šone. Matom, truputėlis yra toks griovelis, kažkiek šakų, kuris jisai gali slėptis, galėjo jisai ir iš čia. Tiko, ką jam neša srovė ir taip iš šono pulti. Kaip buvo, tai buvo, nežinau, bet esmė tokia, kad šitoj vietoj 3 upėtakiai. Vienas geras ir 2 mažiukai. Einam toliau. Visai man čia ta upė patinka. Atsikratė. Ką tik atsikratė. Labai didelis upėtakis. Čia ką tik atsikratė dar vienas gražus upėtakis. Bet matęs, kad jisai tokiais atžagarais dantim ima, nes vieną kartą šovė, antrą kartą šovė ir pagaliau trečią kartą. Iš trečio karto šovė į mobleriuką kažkur čia. Truputį palakstė, prasuko stabdį ir labanakt. Na vis tiek saulytė šviečia pilnu tempu. To reikia tikėtis, kad upėtakiai nebus labai drąsūs ir labai jau tokie agresyvūs. Žinoma, galėjau stabdį gal dar laisvesnį palikti negu buvo,
nes pintas valas visai, sakykime, neturi amortizacijos, kas dasideda prie tų kablio atsikratymų. O ir pats kotelis, kad ir vidutinės akcijos, bet labai trumpas, tai jis irgi ypatingai gerai žuvies smūgių negesina. Opa! Kaip jis čia mane apipainėjo. Dar vienas. Gražuolis. Yes. Blemba, gaila, nenufilmavau kovos. Bet čia žiauriai įdomi buvo. Kažkur čia jis man prie tų šakų užkybo. Užsipainiojo, jis man iš karto čia pradėjo aplink tas šakas painiot, užpainiojo valą ir pats užstrigo čia. Nu bet vis tiek, palaikiau rankai dar vieną gražią žuvį, jau iš vis dvi, 2 latviški upėtakiai, nu tokie vidutinio dydžio, sakykim, nu bet dar ruožas nesibaigė, einam toliau, žiūrėsim, gal ir kažkas didesnio bus. Geras. Ateik. Nu, bachuras. Opa! Yes, hebra. Pažiūrėkite šitą storulį. Oi, koks tu storas. Na, į Latviją vis tik vertėjo atvažiuoti. Labai gražus upėtakis, tikrai virš 40 cm. Storuliukas, upėtakiukas. Na, į 50 tikrai netraukia, dėl to mes jo čia nematosim, labai ilgai nekankinsim. Bet labai gražus, manau, apie kokius gal 43-44 cm. Superinis upėtakis. Ką, numeris 3, pats didžiausias upėtakis šios dienos. Labai gražus storulis, tiesiai iš po kelmo. Tokioj labai rami vieta, jokios srovės, nieko. Bet jis čia gyvena. Ir kas... Kiti žmonės sako, kad upėtakis yra pirmo metimo žuvis. Ir aš su tuo iš dalies sutinku, iš dalies ir ne. Nes jau kelintas kartas mano upėtakių žvejybos karjeroj, kai upėtakis gal užkimba iš kokio 10 ar netgi daugiau negu 10 metimų reikia padaryti tą pačią vietą, kol tu galų gale jį išerzni, kad jis čiuptų tavo maslą. Taip pat lygiai atsitiko ir dabar, nes buvo tokia perspektyvi vieta, tu tiki tą vietą. Metai ir galų gale 10, 11, 12 metimas gali atnešti tokią žuvį. Truputį prisėsim, palsėsim. Ką galima apie šitą upelį pasakyti? Man šitas upelis yra tokia kaip, sakykime, greito maisto užkandinė, kuri, žinai, kad niekada tavęs neapvils. Gal nebus super, nebus kažkas labai gerai tokio, bet žinai, kad visada bus bent jau normaliai. Tai kol kas šiandien taip ir yra. Porą gerų upėtakių, gana daug mažyliukų. Kol kas kažkaip, sakyčiau, tokią saulėtą dieną, visiškai vėjo, nieko nėra, labai ramu. Kažkaip upėtakiai labiau taip užtikrinčiau griebę sukriukę negu woblerį. Nu ir mes turbūt toliau susikriukę tą paskutinį pusvalandį ir atžvejosim. Ką, daėjom tiltą, čia turbūt reikės baigti mūsų šitą trumpą upėtakių žūklės sesiją. Iš tikro, tos kelios valandėlės mano lūkesčius pranoko 2-3 negu aš tikėjaus. Tikėjaus pagauti kokį vieną tokį normalų vidutinį upėtakį, bet pasisekė pagauti 2 ir dar vieną tokį rimtesnį, jau sakykim, į tą didesnę pusę. Tai va tokios tos latviškos forelės.
Ir jeigu jums patiko, tada paspauskit subscribe mygtuką ir laukit mano ateinančių žvejybų. Tai Latvijoje, tai Lietuvoje, tai Latvijoje, tai Lietuvoje. Visur.